žinai, žinom, kad visais laikais buvo bus ir tebėra. Kaimynai! Ar arti, ar toli, net jei vienas gyveniai, buvo bus ir tebėra. Kaimynai! Jei blogai tau išties, tai kaimynai tau padės, jie yra kažkur šalia. Kaimyną pabučiuos. Jei gerai, tu jauties, būtinai tave suės ir ašarą nubraukt padės. Visada šalia, laimiai ir vargiau, diena ir nakčia, buvo būti ir tebėra. Kaimynai! Labas rytas, Ramonėlė, būk sveika. Labas rytas, šefė, jūsų jau nuo ryto ieško. Nu ir kas čia? Dega kam čia taip? Kaimynui. Kaimynui. Tai kaimynas pats žino, kur vaistinė, jeigu reikės ateis. Jisai jūs norėjo pakviesti kažkokią tai konferenciją. Konferencija? Taip, jau jūsų visi laukia. Kas tai visi? Nu, suprantat, mūsų butuke jūsų laukia kaimynas Tomas ir Viktoras. Ir sakė, svarbiausia, kad jūs atsineštumėte degalų, pinigų ir kalkuliatorių. Suprantat, ir svarbiausia, sakė, kad nesužinotų Lily. Čia jie nori padaryti tokią staigmeną Lily vardadieniui. Visai pamiršau vardadienis, tiksliai. Tiksliai, visai pamiršau. Ir suprantat, ir sakė, reiškia, svarbiausia, kad ateinant jūs atsineštumėte degalų, nes kad konferencija būtų sklandi, tai reikia, sakė, degalų. O paskui reikia dovanai pinigų ir dar reikia kalkuliatoriaus akcijos iždininkui. Ką? Iždininkui? Degalų? Iždininkas? Kad čia taip jau... Plačiai užsimojo, čia akcija, konferencija. Taip, nu tai suprantat, kaimynas sakė, kad iš tikrųjų Lily visiems tokia gera, kad jinai mažų mažiausiai verta yra žiedo su briliantu. Su briliantu? Čia ką, kaimynas taip sugalvojo? Taip, bet tai jums ką, gaila žiedo dėl savo žmonos? Ja, man... Negaila, nu, žiedą nupirksiu aš tą... Nu, ir su to briliantu, jeigu jau taip reikia. Bet palauk, taip, žiedą tai aš nupirksiu. O prie ko čia dabar kaimynas, policininkas, gaisrininkas, prie ko? Aš nupirksiu. Konferenciją. Nors iš kitos pusės... Neįdomu, ką jie ten sugalvoja. Nu, degalus sakai, kai jau? Nu, taip sakė. Aha. Kaip galvoja, šitas kostiumas man prie konferencijos tiks? Aha, gražiausia tai kaklaraištis. Jo? Toks tikras konferencinis. Čia vienas verslininkas man dovana iš Afrikos. Jis buvo Afrikoje, savo buivolo ragus parsivežė man kaklaraištį. Ja. Dar, palaukit, šiek tiek dar, va, degalai. Aišku, paimu. Aš čia iš jūsų resursų, iš bariuko. Jo? Nu, gerai, šiandien geras. Kitai būtum. Gerai, nu, į konferenciją, o tu čia tvarkytis. Gerai. Sėkmės jums. Gal ir aš kada nors būsiu verta žiedo su briliantu. Viskas. Ką viskas? Viskas. Tada balsuojam. Už. Liudiko trūksta. A, tada. O, sveiki. Sveiki. Koncesininkai. Sveikas. Sės per vidurį. Mes čia darėmės per vidurį. Čia patogiau. Sės. Jo. Klausau jūs. A, ta prasme. Atsinešim? Ne, man! Pagaliau, kur
konferencija pilna vertė. Ir netgi pilna krauja, sakyčiau. Tai, galbūt galima pradėti. Ar tu čia iš popieriaus varysi? A, ką tu galvoji? Taip, žmogus parašė labai gerai, Už širdies griebė, Taip, iš viso, prašau dėmesio. Nu, pradėti. Taip. Vienas žymiausių Egipto faraonų, Aleksandras Makedonietis, yra pasakęs, moterys patys brangiausiai pasaulio gamtiniai ištekliai. O todėl jos reikia tausoti. Gerai. Už širdies. Gal konkrečiau būtų galima? Tai bus. Mes, vyrai, žinome, kad moteris pagaminta iš vyro šonkaulio. O. Tai buvo pati pirmoji auka, kurią norėdamas turėti gyvenimo draugę, padarė Adomas. Gerai, ne? Aš širdies griebė. Tu gal truputėlį sukonkretink ir pereidam iš karto prie raidės L. Lili. Mes atsivedame gyvenimo draugę į namus. Ji atsiveda porelę gražių vaikusių. O, atsiprašau, čia reikia pataisyti. Ne atsiveda, o pagimdo. Gerai, parašyta, gerai. Klausai, gal sukonkretinam. Konkrečiai, ką siūlo dėl lygi vardadienį? Gerai. Kas gerai? Gerai siūlo. Siūlom. Klausykit, Ramonė man jau viską pasakė. Aš neturiu laiko, jinai laukia vieną. Aš jau žinau, kad jūs siūlot nubirkti žiedą su briliantu. Viskas tvarkoja. Bet prie ko čia jūs? Mes, tai gerai. Gerai. Ką gerai? Susimėsim. Jo. A, susimėsim. A, jeigu susimėsim, tai tada mintys, ta prasme. Nebūtų, aš kiek čia dabar taip. Viens, du. Gerai, o taip, o mano 400, šį čia. Mano 400 ir, principe, aš kaip ir galėčiau eiti, jeigu daugiau pasakyt, ką neturit. Nu, tai ta proga gal ir aplaistom tada, sakau, ir aš pradėsiu. Ne, aš pasakysiu laiko, man į vaistinę dar, ta prasme, mano dalis va padėta, aš daugiau jūs neklausysiu, jūs vis tiek viską surepetavėjau. Svarbiausia, išvilioti Lili iš namų. Aha. O mes ją pasitinkam su padengtų staliku ir dovanėlės. Ir dar eilėraštis yra eilėraštis odė apie vaidilutę. Ramūnė su ingutė stalą patėse. Jo, ir mes namuose. Nu, tai aš Lili kaip nors pasikviesiu į vaistinę ir... Tai, principe, aš jau manau, kad viskas aptarta. Aš einu, o jūs... Tvarkykitės. Palauk, liudikai, dar 3 lapai pranešimo yra. Tai jis jau be manęs. Man laikas. Supratau. Jo, sėkmės. Na, ką darysim? Gal, parodyk. Tok. Taip bus, supranti, saugiau. Gal Ramūnės ingutę atiduodam? Tu ką, moteris ir pinigai? Tai pašvėščiausias kokteilis, kokį galima sugalvoti iš viso. O ką makedonietis? O ką makedonietis sakytų apie pinigus ir moterį? Faraonas makedonietis? Man, žinok, pritartų. Lili, nu aš tavęs prašau, nu ar tau sunku ateiti ir pabūti vaistinėje? Tu sutarė. Šiupe, aš jau bėgsiu, gerai? Kur? Mes nespėsim su ingutė nieko paruošti. Teisingai. Bėg. Tik žiūrėk, bėgit kur nors, bėg aplinkui kur nors, ratais. Žinai, kad Lili nesustiktų. Čia kur į stadioną? Ratais, ta prasme, aplink, nu kad Lili nesustiktų. Mes tau su to pačiu keliu susitiksim ir pamatys ir... Ai, gerai, tai tada bėgu. Bėg, jo. Tik tai klausyk halatuką. Klatuką paliką. Gerai, žinot, šefe. No. O gal man bėgti tekinai, a? Ką? Nu, tekinai gal greičiau truputį, ar ne? Nu, jeigu greičiau, tai varyk tekinai. Gerai, tada aš tekinai. Tik neužkliuk! Tekinai. Ko jis mėtis kaip nors? Ne, jo. Koks čia dabar geisras tau, ką? Kas atsitiko, taigi galų galiu uždaryti tą vaistinę, a?
Tu žinai, kokią tu man dieną šiandien sugadinai, e? Aš viską žinau, bet aš žinau, kad man, pavyzdžiui, reikia bėgti pas tiekėjus. Nu, tai brangiai, nu pastovėsi porą, tris valandėlės už plikistrį, nu nieko neatsitiks. O Ramunė kur? O Ramunė pas, nu, jinai polikliniką nušlubavo, lipo vaistus paimti, krito ir kelina užsikau, ištino visas. Sakai, nušlubavo? Jo. Aš ją mačiau, žinai, jinai šaly gatvių, kaip zuikį skuodė. Ja. Klausyk. Iš skausmo matyt. Mhm. Nu. Kas čia ką dabar apgaudinėja, tu man pasakyk. Tu ką mane uždurna laikai? Nu. Nu gerai, namie įsiaiškai. Palauk, aš pasakysiu viską. Ateik, aš. Na. Čia, nu, tik niekam nesakyk, kad aš pasakiau. Na. Mes sugalvojom, nu, tau tokį siurprizą padaryti, tu grįži namo, o stalas padengtas ir na, skradi. Tik ne anksčiau aukštuntą grįžk, mes su šampanu tave čia. Tik niekam nesakyk, kad aš sakiau, nu, mes susitarėm, kad... Oi, žiogelį tu mano, nu, o aš jau galvoju, žinai, aš niekaip negaliu suprasti, ko tai Inga, žinai, taip. Oi, mama, žinai, baliaus nebus, gimimo dieną tik atšvesim, tėvas pinigų neturi. Na tai va, čia toks, tik nesakyk niekam, kad aš sakiau, nes paskau. Gerai. Viskas. Ja. Tai aš bėgsiu, bet tu pasilik, va, imk halatas, Ramunėlės, kad vis tiek... Nu, tu ką dabar, Ramunėlės halatas man. Ai, tėvai, nu. Gerai, susitvarkysiu. Jeigu kas klaus, kokių vaistų, kurių nežinai, tai tu sakai, kad, nu, pavyzdžiui, šiandien baigysi, rytoj atveši. Gerai, o jeigu kas ten slauguoja ar kas nors, va, yra sineksas, va čia stovi, sineksą paduosi, nuo slaugos geriausias vaistas ir visas problemas. Gerai. Tik dar kartą prašau, niekam nesakai. Aš bėgu ir ne anksčiau aštuntos. Nu. Ate. Matai, kokia surprizas jam. Ai, ką čia dabar veikt, ką čia veikt. Aha. Tai mes pažiūrėsim, ar čia tai blogai jau, kaip jisai čia man pasakojo. Vaštaraščiai neįdomu. Aha. Metų ataskaitą finansinę, aha, pasižiūrėsim. Tos dokumentėliais mes pastudijuosim. Taip, čia kas dabar? Jūsų laišką atsakome. Dėl jūsų pageidavimo problemų neiškils, tai kurį laiką teks palaukti, parinksim rudą plaukę, ilgą koją jauniklę. Pripratinsim ir su laiku jį net iš akių supras visus jūsų norus. Tikiuosi, kad su ja miške praleisite ne vieną malonę valandėlę. Ak, tu svolečiau! Ak, tu niekšė! Jaunos matai, a? Užsimanė ruda plaukės. Nu, palaukite. Aš tą popieriuką toj padauginsiu, vaikelė. Pas notarą patvirtinsiu. Oi, tu man dar pakukuosi. Oi, tu man dar pakukuosi. Nu ir kiek susitarauti tų pinigėlių? Tai, turi. Šiandien. Taip. Liudviko 400. 400. Į Ramunės ir Viktoro 50. 50. Į Gutės 30. Irgi neblogai. Ir mano 3. 3. O dar tu nedavęs, tarp kitko, 17 tik tai trūksta, bet tu nedavęs, tai kaip tik išės... Man nepriklauso, aš akcijos organizatorius ir iniciatorius. Man nepriklauso. A kodėl iš viso tu tik 3 litukus mažai? Aš daugiau neturiu. Kaip tai neturi? Tu šitas gaisrininkas, pardak porą šlangų šitiem sodininkam, daržus, tai visiems reikia laistyti. Sugalvojam, žinai?
iš senos darbovietės. Man skolingi ir skolingi. Ir jau 2 metus neatiduoti. Vat gal nuėt paprašyti dabar, gal kaip tik dabar ir atiduos. O jie kodėl prašyti? Tai tu imk ir šitą, taip sakant, pats pasiimk. Ką? Dabar subrandy, visi neša, kiek reikia, tiek ir pasiema patys. Tai ką tu sen pasimsi? Sūrių fabrikėlis, ką? Sūrį į imsi. A tu nepergi, mes surasim, ką ten pasiimti. Ten tvora aukšta, spigliota. A tu ką, ką nors pavokt siūlai? Kvailas tu, kodėl pavokt, subrandym? Nu, melšim kokią nors transporto jų priemonę į kanistrą. Nedaug, kažkokia 17 litukų, ne? Ir šitą, subrandym, nu, melšim. O jeigu mus pagaus, sakysim, kad ieškojim kefirą pachmėloj. Palauk, kažkaip vis tiek išeina... Nesivsiogia kelnės, gerai? O, tai aš tam sakau, žinai, kaip padarom? Vadinasi taip dabar, aiškinu. Einam pas Matildą, aš pasiskolinu pas ją 17 litukų, mes židuką nuperkam, atiduodam Ingutė su Ramūnėm, o paskui naktį numelžiam transporto priemonėm ir rytoj Matildai atiduodam. Supratai? Viskas, kas genialu, yra paprasta. Nu, tai va. Bet vis tiek kažkaip išeina negerai. Oi. O jeigu, supranti, pagaus? Oi. Tu kaip kokis, sakyčiau, zuikutis, virki, subrandy, nepergink, o išgerk, užkai. O išgerk ir užkask ir pamatysi, subrandy, drąsius... Visą? Visą. Drąsius žmonės ir fortuną myli. O... Geras, greitai, užkask, o... Greitai, ir einam, pirmin, paskui mne. Papa, pinigus reikada, paliekam, pasiimk. Graži kaip gazelė, ugnį sauganti madmozelė. Tu čia apie ką? Čia apie Lili, čia eilėraštis, odė, kur Lili paskaitysime mes. No. Taip, tai va. Toliau, nors per kūną smarkiai tranko, nešiu aš tave. Su tanku. Tėva, man tugi čia poezija. Ko tu čirdai, žmogu? Čia, tinka, čia poezija. Čia jo, ne tavo. Čia perkeltinė prasmė yra perkeltinė. Nors per kūną smarkiai tranko, nešiu aš tave... Su tanku tinka. Ant rankų. Ant rankų. Kaip gražu. Nešiu aš tave ant rankų. Gerai. Kas ten neš ant rankų? Tai pagrindinis veikėjas, eilėraščio odės herojus, pagrindinis neš. Lili ant rankų. Tu maždaug įsivaizduoji, kaip tai atrodo? Lili nešt ant rankų. Tėvai, taigi čia poezija. Kaip tu nesupranti, kiekviena kai moteris išklauso gražų melą, ne, Viktorai? Taip. Nu, gi visos stovi viena koja svajonių pasaulyje, kita koja realybėj, va, viskas. Jo, gerai pasakėjai. Palauk, kaip ten. Viena koja svajonių pasaulyje, kita realybėj. Tai ką, taip išsisirgusios ir stovi? Nu, šiandien, nu, baig. Viktorai, neklausyk. Rašyk man gražu, žinau. Gerai. Taip, nešiu aš tave ant rankų. Bet su tanku tinka vis tiek. Netrukdyk, gerai. Aš skambina, da. O, nešiu aš tave ant rankų ir... Klausau? Ir šiaip, ne. Ta aš? Tu graži, tu gazelė. Pas mus? Ugnis sauganti madmozelė. Gerai, čia tau. Ką? Tau? Būtų savo. Man? Nu. Klausau. Jo čia aš. Kas? Ne. Palaikykit juos, aš tuoj atvažiuoju. Tuoj jaus. Gerai, palaikykit. Tuoj jaus mes važiuojam. Tuoj, gerai, iki. Iki. Tomas
su kaimynu įkliuvo. Su dabar? Sūrių gamykloj benziną vogė. Tomas? Taip. Taigi aš prieš valandą su jais kalbėjau. Taigi ir aš kalbėjau, taigi va ir dovaną nupirko, jie padavė man. Taip, važiuojam. Važiuojam su tavo mašina, važiuojam, gerai? Reikia juos ištraukti, važiuojam greičiau. Važiuojam. Nu čia dabar. Važiuojam. Aš irgi su jį noriu. Tu palauk jau čia, tu tvarkykit iš čia. Sveikina, mamytė, oi, mes dar nespėjome. Dovanėlę aš jau gavau. Iš tėtušio. Labai gerą dovanėlę. Tai palaukit, bet tai dovana pas mane. Mamytė, kas tu nutiko, ką? Kas yra? Niekad nesitikėjau, įsivaizduoju, dar tokią dieną tėvas su palidoviu firmą susirašinėjo. Tėvas? Taip. Negali būti. Meilužė sugalvojo įsitaisyti. Jauniklė, rudaplaukė, ilga koja. Paleistuvis šitas. O tu tikrai žinai? Ei, va. Jodo ant balto parašyta. Nu, viskas gerai. Kas yra čia pas jūs? Ach, romantikas. Atsirado. Taigi mes... Ką? Romantikos užsimaniai. Ilga kojas, ruda plaukės, kalės užsimaniai, a? Aha. A? A? Viską žinau, viską žinau. Koks tau skirtumas, su ko aš medžiosiu, su kokia kalė? Ilga plaukė, ruda plaukė, nu ko? Taigi medžioklinį šuo atsiperka, taigi šunikus parduosim. Medžiotojas, matai, atsirado. Mama. Ką? O tu įdėmiai perskaityti raštą? Akinių man dar nereikia kol kas. Ne, nu tu palauk, bet tai čia matai, čia blanko kampe parašyta. Respublikinė kinologų draugija. Nu va, va. Nuskaityk. Nu. Oi, nu, matai, kas dar? Liudvikai. Liudvikai, matai? Dabar jau Liudvikai, pradžiai. Mazgotėm apmėtė, dabar Liudvikai. Jo, tik gal prie stalo sėdam. Kas? Žiūrėk. Eik, pirmas dabar. Gerai, aš tada. Pirmas. Tai va, tai jau Tomukas su kaimynu pareis. Jisai susitarė, kad paleistų jūs. Išlaisvinam, bet jie vėliau ateis, vėliau. Kodėl? Na, aš liepiau pieškom ir jisai liepė pieškom pareiti. Kad išsiblaivytų. Kad išsiblaivytų, jo. Kad išsiblaivytų. Tai negana, kad bakus paveldžio, tai dar ir girti, ne? Tai gerai, kad buvo girti. Tai juos išgelbėjo. Jie pasakė, kad jie nesuprato, ką jie daro. Jie nesuprato. Nu, meldžėjų brigada, kuriam pirmai sundu? Oi, sėsk, kingutė vaikeli. Nu, užmirškim viską, kas buvo bloga ir šveskim. Nu. Gerai. Aš ką norėjau pasakyti, ta prasme, nu, visų mūsų susirinkusių vardų. Iš visos širdies. Tutiliek. Nu, duokit pasakyt galų galia man, visų mūsų susirinkusių. Nu, išjunk tą telefoną, duok čia. Klausau. Nu, čia vėl tau. Ko nori dar? Ką, taip. Tai supylėm. Kaip, ką, benzinat. Tai kaip tarėmės, šefė, kaip tarėmės, tos virusus paleidžiate, o įkalčius jums į mašiną supilsim. Taip, aš taip ir padariau. Tai benziną iš kanistro. Ne, nemačiau. Tam su buvo. Gerai, rytoj. Aštuntą, gerai, šefai. Kas vėl nutiko, taigi va čia jie. Ar jūs žinot, ką jūs padarėt? Ar jūs žinot, iš kokios jūs mašinos pylėte?
Aš nepyliau pilietukas, aš šanzikso stovėjau. Jo, pyliau iš didelės. Dėl to, na, pienovežis. Jūs vietoj benzino pieno pripylėt. Mano šefo variklis užkalė. Ką jūs padarėt, gyvuliai jūs? Tai palauk, Viktorai, tai dabar nevažiuosiu, tavo šefo mašina. Kodėl nevažiuos? Nu važiuos va, vienas asilas trauks, kitas asilas stums. Oi, oi, ramybės, tik tai ramybės, rytoj nueisim į tą policiją ir viską išsiaiškinsim. Sėskit, vyrai, švesim, nu. Duok man tą dovaną, duok. Aš noriu pasakyti, ta prasme, ką nebaigiau. Rytoj, Viktorai, išsiaiškinsim. Gerai, rytoj. Artistais. Ta prasme, mūsų visų vardu, mes čia tokį... Čia ką mūsų dovaną? Čia mūsų. Taigi šitas 15 litų kainuoja. Su briliantu atseit. Tai aš galvoju, pigesnį paimsiu, sutaupysiu. Sojėzus. Aš 400 litų daviau. Kur pinigai? Aš einu. Jau. Žinojai, kam duot. Ai, tik tu. Ai, man ačiū už tą, kaip sakant, va, surprizą, kad paruošėt stalą, kad visi esam, kad visi sveiki, gyvi. Ir tiek to jau čia tas žiedas. Kitą kartą tėvai nupirksiu. Liaudies komedija Kaimynai. Argi taktiška klausti moters, kiek jai metų? Visi žino, kad ne. Bet kaimynas, ko gero, to nežino. Ech, vyrai, niekuomet neklausinėkite moters apie jos amžių. O kas atsitiko Liudviko namuose, kai kaimynas visai netaktiškai pasiteiravo apie Lili metus, pamatysite geriausios lietuviškos komedijos Kaimynai serijoje Atmintis.